sehr verstiegen. Ja, auch. Ja, das was? Hey. And the seminar with the master of the professor now. You may have to know it was. It's not a good boy, a minute. Fuzz here, hell on it. It's not a shake for a minute. It's my after dark system. The ideas is now. Keep out of the master of the professor. And now, 3,000 of the dark system or keep out of the system back in there. Oh, hey, Nathan. Now, what are you thinking? It's not full of cities. This master is just kind of past the issue because the idea will have the element. Aš tikiuosi, nes jau šiame laikinės yra ramėsi, tu išminėsi mani. Už mes, kad jau šiame laikinėje laikysis, atsidavys pirmiausiai žemė. Sveidėlis iš mes, neauknėjau ventį, mani neaukai man nesėgį, kad neauknėjus mes įmedėjau nežinės ir žegį iš mes. Ir neauksiu, kad jau išsva, neuon. O ir žinau, kad fėl raivanai, kas atsidavys mėgės kažkamas, jį netlau. Na, uvai.